augina mums maistą duoda? Norėjau pasakyti, kad tai visą laiką vaisius, nu, daržovės vaisius augina, tai vat. Ūkininkauju. O ką? Ką dar daro? Augina, karves augina. Teisingai, gyvulis. Duoda maistą mums. Taip, duoda mums maistą, be ūkininkų mes neišgyventume, taip? Ne, nu jeigu turi savo gali patys. Žemės ūkio verslui vystyti yra reikalingos kelios pagrindinės profesijos tiesiogiai susijusios su žemės ūkiu. Tai yra agronomija, veterinarija, gyvulininkystės technologijos, miškininkystė, ekologija, maisto studijos. Na ir žinoma, tam, kad ūkininkai galėtų ne tik tai pagaminti, bet ir parduoti žemės ūkio produktus, reikalinga, kad būtų ir kraštovaizdžio dizaino specialistai, kad būtų buhalteriai, kad būtų logistikos specialistai ir kiti tiesiogiai su žemės ūkio gamyba ir pardavimu susiję specialistai. Negauna daug nedaug turi. Taip, pas maršrutą yra pas mane. Taip, aš nemėgstu. Supratau. Aš nevalgysiu. O pieną ar mėgstu? Labai, ne, labai. Ne. O jogurtus? Taip. Taip. O sūrė lazdelės? Taip. O sūrė? Taip. Taip. Varškė? Taip. Taip. Mėgstu, taip. Supratau. O ką renkatės labiau? Ar saldainį, ar tarkim sūrelį? Sūrelį. Sūrelį. Ar jogurtą? Ar kokį šokoladinį pudingą? Jogurtą. Uai, jogurtą. Jogurtas skanesnis. Jo, jis iš šviežio. Būti ūkininkas. Ne. Ne. Bet taip, aš turiu kitą. Aš irgi. Aš irgi. Ūkininkai yra, ūkio atstovai ne tik žemdirbystę užsiima ir augina vaisius, daržoves ir gyvulius, grūdus. Bet ar žinot, kad prie ūkio atstovų taip pat ir veterinarija. Jeigu ten daug labai gali mirti ten karvių ir tada bus mažiau pieno. Lietuvoje žemės ūkio verslui vystyti specialistai yra ruošiami Lietuvos sveikatos mokslų universiteto veterinarijos akademijoje, Vytauto didžiojo universiteto žemės ūkio akademijoje ir taip pat Vilniaus ir Kauno kolegijose, bei Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijose. Priklausomai nuo to, kokio lygmens studijas pasirenka jaunimas, reikia mokytis nuo 3 iki 4 metų. Na ir toliau, jeigu nori dar daugiau žinių įgyti, dar daugiau išmokti naujų ateičiai reikalingų dalykų, tada dar turi mokytis magistrantūroje nuo 1,5 iki 2 metų. Šiuolaikiniai ūkininkai patys fizinio darbo nedirba. Dabar žemės ūkyje fizinius darbus atlieka dronai, robotai, atlieka technika, kuri yra savarankiškai dirbanti ir ūkininkai yra tik tai verslo valdytojai. Jie telefono programėlėse, kompiuterių ekranuose valdo savo verslą. Ir 2018 metais Jungtinėse Amerikos valstijose buvo pirmą kartą išauginti augalai lauke, kuriame nei karto nebuvo apsilankęs žmogus. Tai yra, nuo pasėjimo iki derliaus nuėmimo viską atliko robotai, dronai ir kita moderni technika. Žemės ūkis yra vienas moderniausių verslų ir sakoma, kad apie 80% visų pramoninių dronų rinkos yra naudojama būtent žemės ūkyje. Tai taip pat labai sparčiai pradedama naudoti daiktų internetas, gyvulių internetas, augalų internetas, kurio pagalba galima identifikuoti netgi kiekvieną sergantį augalą, matyti, kaip jisai auga, žinoti, kiek karvė duoda pieno, kaip jinai jaučiasi, kokias jos produktyvumas, kaip jinai ėda. Tai šiuo metu ūkininkai didžiąją dalį laiko praleidžia ne laukuose dirbdami žemę, arba ne fermuose šerdami gyvulius, bet valdydami savo verslus telefono, kompiuterio ekranuose ir taip pat naujų inovacijų paieškoje.